nulūžusių varžtų apžvalgėlį. Tai turim čia 1, 2, 3, čia turbūt lempa, 4, a ne, šitas nelūžęs, gerai, tada 4 čia, 5, 6, 7 ir viršui 1 jau sutvarkėm. Atrodo, kad viskas. Ten dar lūžęs irgi, bet ten tiesiog neverta tvarkyti, nes nei ten matosi, nei ten įtakoja ir žodžiu, padarytas jau ten kitas tvirtinimas. Tai jo, pagrėžiokim. Čia dar šiek tiek tokio rasti dalyko yra. Tai apdorosim, žodžiu, užkonservuosim. Tokia neesminė, sakykim, užsidengė posparniais. Per daug čia nesivelsim į restauracijas, nes ir taip jau čia yra, sakykim, per daug, kaip šitam modeliui įsivelta. Ir vertėjos sukilus daugiau negu kažkada turbūt kils. Nors, kas tie žino. Reikia padaryti, kad jinai važiuotų ilgai ir laimingai, tai tą ir bandysim atlikti. Ir kodėlgi aš pamiršau pafilmuoti. O ką aš pamiršau pafilmuoti, tai prisuktos lempos, suprantu, tarpai sulyginti čia kiek įmanoma. Čia tiesiog Taivanio detalės, tai nėra, kad idealiai tarpai sueina, kaip kad čia galima matyti, pavyzdžiui, kažkoks kampukas, biškai ten per smailus palyginus su sparnu ir panašiai. Bet suvedim kiek įmanoma. Čia šiek tiek prasilenkia vėlgi dėl to, kad šiek tiek ten tas išformavimas nėra idealus. Bet abu šonai vienodai, normaliai šiaip, ta prasme, ir šiaip susivedė. Dabar viskas ok. Čia pakišom šaibėlę, kad užsidarytų kapotas ir būtų tas atstumas lygus. Čia tarpai irgi lygus. Aišku, galėčiau pridaryti, bet nedarysiu. Čia turėsit pasitikėti mano žodžiu. Nu, bet kadangi tai prašot, tai galim uždaryti. Va. Suprant, čia va, panašus viskas tarpai. Čia irgi viskas normaliai susivedė. Biškį ten tas sparną pastumėm. Taip pat susukau marštus visus ten, viską tvirtinimus. Lempų irgi prisisuko tvirtinime, apačioje dar čia lempa įsistato į tokį bobiką, tai bobiką irgi įsistato, viskas ok, laikosi čia viskas lygiai, tie viskas tarpai, čia reiks dar pavalyti, man atrodo, tos hermetikus, kur čia kažkokie antakiai ar kas čia buvo priklijuota kažkada senai, smulkmena žodžiu. Ir ką, toliau pridėsim tiksliau buferį, dar grotelės irgi, ir suvedinėsim tuos dalykus, viskas šiaip gražiai čia susiveda. Nu kaip, aišku, žiūrint, jeigu ten kažkokių tai idealių tarpukų, kad kiekvienas posūkėlis būtų idealiai taip pat, taip nėra, nu, bet pradžiai tai čia yra Taivanio detalės. Tai kaip Taivanio kombo šitas tikrai į akį nekrenta ir, žodžiu, tęsim reikalus. Na ir aišku, prisiruošiau padaryti interkulero laikiklius, tai čia toksai primityvus viršų yra. Laikosi tas kampas, čia va tokį suvirinsim bobiką. Irgi laikys ir dar viršui, galbūt kokią tašką pritrauksiu dėl šventos ramybės, bet jau čia, nu, tiesiog bus pritvirtintas tas interkuleris. Ir anksčiau būdavo ten kažkokie tatran garsiukai patraškėjimo, tiesiog kai varklis vartos ir judina jį. Tai dabar turėtų viskas išnykti ir būti, žodžiu, ledokšnis visiškas. Taip, ir grotelės čia biškai pamodinom, išpjojim tą centrą ir įdėsim tas tiesiog grotelės sietuką. Nes žymiai geriau atrodo negu tas originalas, kuris šitas išmestas yra. Net nežinau, kaip pasakyti, kokias emocijas teikia šitos grotelės, bet... Fo. Pirmoji vieta antikoroziniau, Tai čia, žodžiu, aplinka mortika, buvo tų tokių rūdelių visokių, pagramdėm čia mes su atsuktuvu ir tiesiog užstabdėm tą visą procesą, kuris čia vyko. Tai iš pradžių emelas prisigėrė, tada smala ir dabar turėtų čia gyventi iš tikrųjų. Būtų gerai amortiką dar išsiimti, patį viršų ten, ta prasme, dar kad prieit, bet šiaip jau visas pagrindas pasidarė. Aišku, čia iš variklio skyriaus dar reikės viską prasivalyti, kažkur tai antikorozinių kažkokiu biškį gal kitų, juodų nevarysim, bet kažkiek tai kažkas, tai va čia kaip pavyzdžiui tokį va išburkę bobikai, šitas ūsas biškį toksai tragiškesnis. Tai manau, kad jį mes apsidarosim, pasivalysim viską, nupūsim juodai. Ir aišku, prasiplausim čia viską, kad nebūtų irgi toks brudas. Pasižiūrėjom, koks čia gale suportas yra, nes du variantai jo ir, žodžiu, paimsim du naujus, nes tiesiog aš čia šitus perinkinėjęs jau porą kartų ir niekaip su rankiniu neišsisprendžia dalykai. Kartais jisai užstringa tas rankinis. Ne tai, kad ten tą svirtelį užstringa, bet kažkas viduj ten. Ir priekį reikia sumest naujus diskus ir kaladėlės, nors pala kaladėlės apie naujas, tai gal ir tas pačias dar paliksim. Bet su diskais tai iškai tokia nesąmonė būdavo, kad kai pastovi mašina, realiai per naktį užtenka pastovėti, ypač kai vėsesni orai ir drėgnesni, tai ten kokį kilometrą stabdžiai labai prasti būna ir nežinau. Tas diskas toksai neblogai aprūdėjęs yra ir nelabai čia daugiau kas gali būti, nes keistis irgi buvo keistis kažkada anksčiau. Tai va, tada bus sustabdžiais viskas ok. Einam toliau, dėsim slenkstukus. Biškai buvo čia tokia problema su jais, nu, kaip yra. Nežinau, ar čia galim sakyti problemą, tiesiog juos nelabai eina uždėti, nes, nu, šponkės neįsišponkina normaliai į vietą. Bet čia visai logiška, nes tiesiog čia viskas amortizuoja. Nu, čia kiek tas plastikas, tai kad ją įstumti, tai čia reikia gan nemažai jėgos. O šį čia paspaudžius, tai čia viskas tiesiog amortizuoja ir jinai gaunasi, kad nu, nėra kaip jos įspausti. Aišku, nebandžiau, gali būti, gal kažkaip tai išeitų, bet aš galvoju, galbūt jas visas sudėti į slenkščius ir tada užslinkt, nes čia va, visi yra šitie išpjovos vienoj pusėj padarytos. Ir gaunasi, kad, nu, kadangi čia yra atvira, tai galima jį iš ten tiesiog atstumti ir užstumti ant šitų šponkių. Aišku, čia daug reikia vietų sugaudyti vienu metu, bet čia toksai kaip vis opcija tokia, kur turėtų kaip ir veikti gal. Žodžiu, reikia pasibandyti, kaip čia geriau, kaip čia patogiau, kaip čia pagaunasi. Nu, pažiūrėjau, kad čia kai kurios tos šponkutės tokios pavargė, žodžiu, nu, tiesiog neišplatėja, ties ten, kur turi laikyti normaliai. Tai susikomplektavau čia vieną slenkstį gyvų špankučių, nu, bandysim prišauti, nes pabandžiau vieną tiesiog kartu su slenkščiu, nu, per slenkstį taukštelną, tai atrodo įsikabino normaliai. Sutepsim su emelu visas jas, kad ir įslystų ir užsikonservuotų ir bandysim sušaudyti. Tvirtinom slenkščius dar iš apačios, tiesiog špankutę sudėjom, viskas, žodžiu, kaip originaliai. Dar ši čia turi būti kažkokie tai kampukai, kad užsitengtų tą ertmė. Tai tų kampukų, man atrodo, aš negavau su slenkščiais, Biškai čia problem dabar. Nežinau, reiks gal kokį 3D printą daryti čia. Kažką reiks sugalvot paskui irgi kažkokius dangtukus. Logiškiausia tai gal būtų matflapsai kažkokitais. Pradėjom čia antikorozinio reikalais rūpintis galvot. Matom, čia viskas labai fainai, margai, ruda. Tai čia nuskutom, nugramdėm, nudaužėm kažkokius tai didesnius sluoksnius rūdžių. Žodžiu, čia, nu, tas antikorozinis toksai, sakykim, mažiausiai darbo reikalaujantis, nors vis tiek čia dafiga tų reikalų ir kuris, nu, veikiantis. Tai tiesiog dabar misija yra su ML-u užmarkint normaliai, tada palaukt, nežinau, valandą, vieną, dvi, vėl užmarkint, tada galbūt su fenu dar šildysim. Na, esmė misija, kad įsigertų į rūdį ML-as ir užkonservuotų ją, neleistų jai plist toliau, neprisileistų vandens. Ir taip reiškia sustabdyti tą rūdijimo kelią, nes čia, kaip matot, jeigu reikėtų viską nusmėliuoti, išardyti, išvalyti ir sutvarkyti. Tai čia būtų tiesiog restauracijos projektas, o tiek čia užsiimti su ja tikrai nėra verta. Plus čia užkonservavus pagal šitą, kur dabar darysim būdą, irgi viską čia laikys ir nerūdys. Tai svarbiausia tik tai gerai užmerkti. O toliau, tai čia dar šiek tiek irgi pradėjau gramdytis, kas labiau einant į galą. Tai ši čia kaip ir viskas ok, bet čia biški turim dar skylučių. Tai su skylutėm mes irgi dylinsim taip biški paprastesnių variantų. Čia dar šiaip, beje, gali būti, kad ir baką nusimsim, kad ten viršui irgi sutvarkyt dalykus ir patį baką irgi, kad užmerkt tuo pačiu melu, kad jisai nerūdytų toliau. Nes čia, nu, pagavę, čia rūdės čia. Ta mašina ne vieną žiemą mačius ir ne vienos 10 metų. O ką su tais prarūdėjimais kiaurai darysim? Tai žiūrėk, čia vienas yra. Ir ši čia slenkstukas. Vėlgi pirmiau užmerksim su ML-u per kelis kartus. Čia ypač dar daugiau, žodžiu, iš visų galų, iš vidaus kamščius išsitrauksim, viską, žodžiu, suvarysim. Irgi iškaitinsim su fenu, kad įsigertų kuo geriau, kuo skvarbiau, nes ML-as, nu, kai atrus, jisai suskystėja ir dar geriau skverbėsi. Ir kai jau bus pakankamai jisai įsiskverbęs per nežinau kiek čia kartų, tada užtepsim, tiesiog užlyginsim tas vietas su siūlių hermetiku. Ir po to su smala uždengti. Bet principė tai svarbiausias komponentas šiuo atveju yra ML-as, kuris įsiskverbtų į tą rūdį. Nes čia ant viršaus, kad smalos aš purkštelčiau, nebūčiau net nieko gramdęs, nieko daužęs. Oi, kaip fainai, kaip gražiai atrodo, bet tiesiog po pusmečio viskas lystų. Arba blogiau dar po smalą vyktų toliau procesai ir gal ir nesimatytų taip greitai, jeigu storai smalos užteptumėm, bet esmė, kad po smalą vis tiek procesas vyktų ir nieko gero nebūtų. Tai žodžiu, čia įsivėliau normaliai. Labai nenoriu tų keibalinių tokių rūdžių reikalų, bet jau sakiau, tą dugną tvarkysiu, tai tvarkysiu tik arba. Tai vat, baigėsi mano ML-as, net apsiverkė Corrolsas, nežinau tik ar iš laimės, ar čia iš liūdėsiu. Biškai čia prasiputėm, čia realiai krūvą ML-ų reikės pasiimti, linksmintis toliau. Persikelikime prie kažko linksmesnio, bent jau man, tai variklio dalykų. Pasižiūrėsim dabar, ar esamas kuros rubliukas pajėgia kuro normaliai paduoti. Tai grįžtamą numausim, čia grįžtamas iš reguliatoriaus išeina. Mausim į kokį bakelį pasižiūrėti per šlangą, kiek išeina to kuro, kiek reiškia sugeba grąžinti. Jeigu ne kažką, tai turim čia mes dar vieną atsarginį, bent jau suradau dėžiai. Tai nežinau čia iš kokio tiksliai, ar čia šito variklio 1.6, ar čia to originalaus 1.3, neatsimenu, ar aš keičiau ar nekeičiau. Pasijungiam čia va grįžtumą iš tą žurnalę, dabar užsikursim ir tiesiog realioj situacijai pažiūrėsim, kaip kas vyksta. Kiek grįžta kuro ramiai dirbant varikliui ir kaip duodam gazo, ar nebūna taip, kad visai nustoja bėgti kuras. Na, atrodo, grąžina visai padoriai jisai. Anaprovos neaišku, kaip kas yra, bet bent jau šiuo momentu. Aišku, matosi sumažėja ta čiurkšlė, bet jinai sumažėja, nu, visiškai nenustoja bėgti. Tai kaip ir viskas ok, manau. Aišku, čia dabartinis etapas yra tas, kad visus purkštukus vienu metu atidaro. Tai reiškia, kad vienu metu jisai pareikalauja labai daug kuro, paskui uždaro purkštukus ir jam nereikia to kuro. Tai už tai vienu momentu čiurkšlytė labai stipriai sumažėja, tada vėl padidėja ir vėl paskui sumažėja, nes tiesiog praeina ciklas ir dar kartą įpurškia kurą. Kadangi mes čia planuojam viską upgraidinti, padarysiu normalų skaičiuotuvą, kad matytų normaliai variklio padėtį, pajungsim visus purkštukus sekvenciją ir rytes, manau, irgi sudėsiu, arba pusiau sekvenciją, arba pilna sekvencija. Ir tada reiškia, kiekvieną purkštuką atidarinės po vieną, o ne visus iš karto. Tai reiškia, nepareikalaus kuro vienu metu viso. Ir tiek ant apkrovos bus didesnis našumas finale iš to pačio siurbliuko. Ir, aišku, taip ir gazuojant. Kol kas siurbliuko, manau, neverta keisti. Pasidarysim, manau, trigerius viską, čia perdarysim. Ir jeigu tada dar turėsim tą problemą, kad ant šalto nepriima normaliai gazo, tada žiūrėsim toliau. Taigi dėl trigerių. Iš pradžių galvojau, kad čia viską išmest velniop ir įdėti ant tiesiog ratuką, padarius autokėdų išpjovus kažkokį tai, bet biški problematiška ten įdėti. Aišku, įmanoma, ten viskas pasidarytų, tiesiog biški ankšta ir tada reikia jau tikrai mest čia viską laukus iš šitus skriejikus ir kibirkšties dalykus. Bet kokiu atveju jos galima bus mest, bet jeigu mes ne čia dedam, o iš priekio dedam, nu reiškia, kur diržo pusiai, tai tada viskas šiek tiek paprasčiau ir netgi galim palikti visą uždegimo sistemą tokią pačią, kokia yra. Nu, reiškia, su žvaklaidžiais ir tiesiog tą ryte originalė, kur ten yra. Tai tik purkštukus padarom sekvenciją, o kibirkštis gali likti ir taip, kaip yra. Tai vis tiek, nei, pagal skriejiką, kai yra, tai gaunasi sekvencinė kibirkštis, tik tai, kad mechaninė tokia. Ir ši čia dabar tą trigerį padaryti yra žymiai paprasčiau negu anam gale. Čia yra ir nemažas tas ratas, taip sakant, čia į vidų. Jeigu įdėjus apskritimą su išpjauvėlėm, kurias skaitytų ten sensoriukas, tai sensoriuką pritvirtinti galima čia labai sėkmingai, va čia. Kažkur tai šaunę dangtelio, tiesiog skilutėje ir pasitvirtina. Tiesiog reikia dabar išsimatuoti čia diametrą, čia atsukau tą varžtą, kad galėčiau pamatuoti varžto diametrą, ten skilutė centrinė kokia turi būti. Turime brėžinuką, varysim namučio ir realizinsim. Brėžinukas baigtas, tai čia realiai du variantus padariau. Viena, kur trūkstamas dantukas, čia reiškia šitie dantukai 24-1 ir ši čia balanso kompensacija tiesiog čia irgi skilėje. Tik nežinau, kuris variantas geriau veiks ant tų kompo, ar kad vieno dantuko trūksta, ar kad vietoj dantuko yra tiesiog pilnas plotas. Ir vėlgi dėl svorio kompensaciją čia išpjojam. Tai pasidarysim abu ratukus ir pažiūrėsim, kurį mes čia norėsim naudoti. Pasipildėm antikorozinių dalykų Corrolsui. Labai didelis ačiū Firanto dažai. Parėmė projektėlį šitą. Paėmėm kitokios šiek tiek antikorozinės dangos. Irgi su ML susiriša šitas reikalas, tik tai šiek tiek kitaip, nu, įdomu man, kaip jisai atrodo. Bitumo pagrindu, tai galbūt jisai netiek sukietės. Nu, bet kokiu atveju, čia yra po ML-o toksai tas kietesnis sluoksnis kažkoks. Dar kartą ačiū Firanto dažai. Ir būtinai užsukit, kai kažko tai reiks iš dažymo dalykų. Arba antikorozinio, arba ko. Dar pasiėmėm švitrinio popieriaus, šito raudono Sol firmos, nes tiesiog metaliniam dalim šveisti, tai jisai 100 kartų geriau laiko negu tas mėlynas. Aišku, ten jeigu kėblui, tai viskas ok ir taip, bet šitas metaliniam dalim žymiai stipresnis. Tiesiog kai vanusus pritrininėjau, išsiaiškinau šitą dalyką. Tęsime antikorozinių reikalus, čia jau vienas sluoksniukas molos užvarėm priekyje. Prasiputėm jau didžiąją dalį dugno su ML-u. Dar čia realiai pirmas sluoksnis, kai kur antras, bet esmė, kad dar reiks kelis pavarytam, kur ypač rūdis yra daugiau įsisiautėjus. Tai po biškį, šiaip prisiminiau, kad labai užknisantis reikalas. Ir antikorozinis, ir tos rūdys, tiesiog aš jas pažiūriu ir man neveltisima, užkonservuosim, turėtų tikrai čia ilgai gyvent. O dabar ką, reikia pasidaryti prieš rūkų rovatkę. Tai vesim nuo šito prieš rūko iki šito, tada susijungs jau į du laidus, nu, reiškia, ant vienos linijos abu, ir keliaus į viršų, ten pastatysim rėlytę. nuvesim į saloną nurylyties valdymą, kad galima būtų įjungti šimtą. Aišku, kad technikai nevarant, jeigu jie yra, tai jie turi ir veikti. Tai ką, atsivedžiau laiduką, supranti, čia viską labai fainai. Ir žiūriu, kad čia kažkokie užlenkti laidai paslėpti ant landžerojų pririšti. Tai prasičekinau ir radau, kur jie nueina. Ogi čia yra originaliai prie šūkam palikta. Nors ir čia nebuvo prie šūkų, bet laidai yra. Ir rytės trūksta tiesiog vakare. Dedasi ten, vat, viršai, o ten. Įdedam šitą rylytę. Ir reikia žiūrėti čia. Turėtų gauti ir laidai. Tai tiesiog tos laidus pajung, tarkim, į šitą jungiklį. Ir bus priekiniai priešūkai. Nes, man atrodo, šitos konsolės su priekiniais priešūkais aš neturiu. Tai žodžiu, įdedam tą rylytę ir bandom susirasti čia kažkur, gal ateis laidukas aktyvavimu. Na ir taip pat čia, va, trūksta dar vieno saugiklio, o čia. Ant schemos parašyta yra FOG 15 amperų. Metam saugikliuką dar. Ir čia kažkur tais iš šitų laidų, manau, tikrai ateis ir priekinio priešūko, nes čia krūva laidų. Tai visgi, šita knopkė yra galinio priešūko, o čia tai yra priekinio. Tai žodžiu, įdėjom saugikliuką, įdėjom rylytę, viskas. Ten ateina dabar pliusas, tai tik tos laidus paėmėm į priešūką ir viso. Corrolsas gauna naujus garsiakalbius tiek į priekį, tiek į galą. Priekį tie, kur čia kažkada prikonstravom, biškį sutrešo, dzindrų biškį priedė, galiniai plerpė jau, kai aš sudėjau. Originalus tie garsiakalbiai tiesiog. Tai upgraidinam, žodžiu. Magelis turės biškį plušimo, kad juos išdaužyti šitus garsiakalbius, bet nieko. Vis tiek turėtų geriau plakt. Šiaip grojo ir taip gerai Corrolsui, tai dabar turėtų šis smagu būti. Garsiakalbiai sudėti, daužo belė kaip. Dabar ką, uždėjom dangtelį dar kitą, nes čia buvo tokių universalų spaudžiamą uždėjęs. Aišku, antikorozinės susipūškė visur, suprantė, į bagažinę irgi čia fainį patikėlį tokį. Priekį kapotą irgi antikorozinių išpurškėjom visas siūlės, kad prisigertų. Tai žodžiu, judam į priekį. Durys va irgi plaukia. Sugalvojau, kaip išspręs šitą kiaurymę slenkstyje. Tai kartu į temą modas, mod flapsai, raudoni irgi. Prie liverio viskas labai fainai prisiderins. Gal sudėsim, kai bus jau liverio sudėtas. Va tokį va bats. Štai ir mūsų rateliai išpjauti. Dabar prieš juos dedant, nu tiksliau vieną dedant, aš čia juos du variantus pasidariau, kad vdrūk ten vienas nenorėtų normaliai veikti ar kažkaip, nu čia realiai abu. Jie turėtų veikti gerai. Tiesiog žiūrėjau internete, kad dažnai daro su pilnu šitų dantim vienu, bet aš dariau tiesiog trūkstamą, nu ir šitą dėsiu, man atrodo. Nes tiesiog taip manau, kad galbūt kompui geriau bus susivokti. Tai dabar reikės dar poziciją sugalvoti, kurioje vietoj pastatyti. Būtų gerai dar kokį fiksatorių padaryti, ties kuris fiksuotųsi šitas ratas visą laiką uždedant, kad nereiktų degimo iš esmės ten perstatinėti visą laiką. Tai susidėliojom dalykus, ratuko dar nepriveržėm, reikės dabar susižiūrėti, kokiu kampu jį geriausiai padaryti, nu, tą trūkstamą dantį. Ir su davikliu, tai čia yra nuo M4418IS varikliuko velinėlio daviklis. Tai jisai yra kryptinis dar, ką sužinojau ant stalo, tai labai gerai pasitikrinau ant stalo prieš dedant. nes kaip čia, pavyzdžiui, kryptinis ir turi pro jį važiuoti tą kryptim. Nes jeigu atvirkščiai, tada jisai ten dvigubą signalą duoda ir finaliai gaunasi nesąmonės. Kad būtų geras signalas, reikia tinkamą kryptim, kad eitų pro jį. Paliksim dar kol kas ant senų trigerių, už tai, kad tiesiog reikia ryto iš ryto varyti jau mašiną liverį klijuot. Ir kai pasimsim atgal, tada tiesiog biškį perdarysim laidyną iš kompo ir viskas, čia nereiks ardyti daugiau nieko. Ką mes čia turime? Turime čia tokį vat pipuką. Tas pipukas prasikiša per šitą skylikę. Gaunasi, kad pastato jį į vietą. Ir kai priveržiam, tą ratuką suka irgi dar pildomai į tą pusę. Finalė gaunasi, kad užveržiant visada turėtų atsistotis ir lygiai taip pat turėtų būti ledas. Tai kągi, važiuojame Corrolso klijuoti liveriuką. Tas pats žmogus, kur klijavo starletą visą. Sakė, galbūt per savaitgalį spės, tai dabar šeštadienis yra. Ja, matau, ką dar reiks paimti valytuvus. Ir taip pat primenu, kad šitą Corrolsą gali laimėti visi, kas mane remia per Contribee arba Patreon, nesvarbu ar 1 euro ar 100 eurų. 100 per Contribee net nelabai išeina. Taip, kad jeigu patinka turinys, arba norite Corrolsų, arba nenorit praleisti sekančio projektėlio, kuris bus irgi dovanojamas. Ir principe praktiškai visi surinkti pinigai eina ant tų projektėlių. Tai prašom, galite paremti, niekada nevėlu. Iš tikrųjų labai didelį pagalbą pasistumėti į priekį ir kažką tai naujo išrasti, padaryti, sukurti. Kas man ir labiausiai patinka procesas. Žymiai smagiau yra padaryti, nežinau, 10 mašinų per gyvenimą ar ten daugiau. Ir jas visas dovanot, negu kad pasidaryti vieną mašiną ir pačiam važinėti visą gyvenimą. Ta prasme, tu patirčių patiri žymiai daugiau. Su daug skirtingų mašinų, daug skirtingų projektų ir kažkokių idėjų gyvendinimų. Tai principe ant to čia ir važiuoja ta mano idėja visa. Ir Corrolsas pirmasis tos idėjos yra įgyvendinimo vaisius. Gerai, Lukas važiuoja pas Luką klijuotis liveriu. Visai netoli. Neiškenčiau, iš karto paėmėm. Švartėlis stiklas, abeje, dargi naujas stiklas. Jokių vaivorykščių prieš saulę nebus. Gerai, o dabar einam sukaposim turkišką kebabą Prienuose, nes biškį Lukas užsiėmė šiuo metu. O kitas Lukas eis suvalgyti turkiško kebabą tiesiog. Ir va štai bus išspręsta Luko dilema. Tai va, verdenasi mūsų Corrolso liveris. Po savaitgalio gali būti, kad bus ir vairuotojas.